Labas visoms, mano vardas Virginija ir sveiki atvykę į mano kanalą. Visų pirma, norėčiau padėkoti už tikrai labai mielus komentarus pirmuose dviejose video. Ir šiandien filmuoju trečią, kuriam norėčiau papasakoti apie darbus, kuriuos baigiau praėjusiais metais. Kiek žinau, tokie video vis tik tai labai populiarūs ir aš pati mėgstu tokius žiūrėti. Nes tikrai įdomu pasižiūrėti, ką žmogus nuveikė per metus laiko. Tai va, šiandien pradėsiu nuo rinkinių, paskui papasakosiu apie autorinės schemas iš žurnalų baigtas, knygų ir taip pat jau savo kurtus darbus. Labai gali būt, kad vis tik tai pasakosiu daug. Ir labai tikėtina, kad tai bus 2 dalių video. O kaip iš tikrųjų, tai pamatysim. Taigi, pirmasis darbas, apie kurį pasakosiu, tai bus rinkinys Riolio Blackwork Lace Peonies. Tai yra nėrinių bijūnai. Tikrai labai mielas Blackworko dizainas. Aš jį truputėlį keičiau. Tai visą apačią siuvinėjau kaip yra, tik truputėlį viršui žeminau. Šitą pumpurėlį kėliau irgi iš viršaus į apačią. Nuvalai nuo katinų plaukų, o jie vis tiek ateina. Ir katinai, ir plaukai. Matyt, tai būna. Tai va, taip. Bijūnai jau keliauja į šalį. Ir atskrenda antrasis. Tai yra tikrai ilgai kankintas darbas ir kuris mane kankino, nors atrodo nėra čia ką siuvinėt. Vis tik tai dydis jo yra nemažas, apie 30-40 cm. Ir tai yra zolatoji runo, arba angliškai galima sutikti golden fleece, vadinasi birželio švelnumas. Angliškai tenderness of June, o jeigu rusiškai niežnasti jūne. Ir jame yra burbuliai. Tai yra mano labai mėgstamos gėlės nuo pat vaikystės, nes aš augau Žemaitijoje ir visokiose paežerėse, pelkėse, prie pelkių, prie upių jų auga. Ir taip pat čia yra ir leukonijų, ir neužmirštuolių. Ir visa tai yra tokios labai gražios mėlynos spalvos vazoje. Tikrai labai malonus darbas ir man labai patinka rezultatas. Antroji baigtų darbų dalis yra autorinės schemos. Dalies jau išsiuvinėtų darbų nebeturiu, jos padovanojau, tai rodysiu jų fotografijas ir pasistengsiu kažką papasakot, bet jau šito gabaliuko pabaigoje tai bus. O pradžiai tai vienas iš mano gimtadienio savo startų. Taip ir neiškasiau, kieno čia yra autorinė schema iš interneto. Bet berods čia buvo ir net nemokama schema, kaip vienas iš variantų. Na, nesmė. Aš ją susiradau ir išsiuvinėjau naudodama siūlų įvairius likučius. Ir aišku, mane sužavėjo ir pačios eglės, kad jos kiekviena yra skirtingos. Elniukai, tai dar kaip elniukai, bet čia yra ir pelėdos, ir voverytės. Ir dar krūva žuvyčių. Truputėlį keičiau, tai irgi gal šitas gėlytės šiek tiek kitaip siuvinėjau negu yra ir spalvas derinau jau pagal savo norimą variantą. Ir taip pat nesiuvinėjau, buvo viršuje ten tokie debesėliai, dar kažkas visokios. Ten saulės žvaigždutės, širdutės skraidančios jų aš jau nebesiuvinėjau. Tai aš manau, kai ateis vasarą, tai aš jau kai keisiu visą interjerą. Interjerą tai reiškia visų siuvinėjimų ir tapybos darbų, kurie kabo pas mane ant sienos, aš juos keičiu kas sezoną. Tai dabar, kaip galite numanyti, yra žiemos sezono vis dar dekoras. Tai kai ateis vasara, šiltas laikas, visi paukščiukai pradės pyvauti,
elniukai lakstyti po miškus su naujais ragais ir visa kita, tai atsiras ir šitas ant sienos. Taip. Na, į areną žengia kitas darbas, tai yra Modern Folk Embroidery Dream of a Winter Garden. Tai yra svajonės apie žieminį mišką. Tai yra autorinė schema, mokama, bet jeigu ką, ne kosmosą kainuoja, tikrai galima sau leisti. Ir aš ją suvinėjau taip pat iš įvairiausių likučių ant 28 kanto lino, nes turėjau gabaliuką, kuris kaip tik tilpo. Ir kai išsivinėjau, tai šitas rėmelis vintažinis, kurį irgi turėjau savo sandėliuke, jisai kaip tik labai neblogai tiko šitam darbui. Šiek tiek netilpo patys kraštai, bet aš manau, šiam sezonui tai yra puikus rezultatas. O kai susikaupsiu daugiau rėminti, tai aš manau, pavyzdžiui, ir jau matytus burbulius jau rėminsiu ir kai pabaigsiu. Netyčia, kai pabaigsiu jau LKS bijūnus prie lango, tai aš juos jau rėminsiu dirbtuvėje. Tai ir šitas darbas, manau, gaus savo tinkamą rėmelį, nes yra tikrai to vertas. Taip pat dariau truputėlį pakeitimų, ne viskas išsivinėjau tiksliai kaip schemoje. Tarkim, čia šešėlių perėjimus keičiau, šiek tiek keičiau viršutinę eilutę, bet neypatingai. Taip. Tai Jakobo schemos yra nuostabios, kai kurios žinau, kad siuvinėjat, tai vienas malonumas. Šitas darbas jau net netelpa į kadrą, tai aš jį rodysiu ir ant sienos. Taip, tai kadangi jis yra labai didelis, tai daugiau rodysiu ant sienos, bet ir iš arčiau nuėmiau pasižiūrėti. Tai yra Long Dog Samplers Sacred Coeur, tai yra šventoji širdis. Ir tai yra rinkinys įvairiausių su širdies reikalais susijusių paveikslėlių. Ir aš kiekvienam iš jų priskyriau tam tikrą reikšmę, kiekviena širdis man su kažkuo siejasi, kažkuo asocijuojasi. Originale yra viena spalva, monochromas, o aš naudojau 5. Tai yra balta, pilka, vyšninė ir dar 2 pastelinės, tokia žalsva ir rusvai auksinė. Ir man atrodo būtent tai, kad naudojau skirtingus atspalvius tame pačiam darbe, tai leido pažymėti kiekvieno elemento vis tik tai savybės. Trupučiuką kai kur kažką keičiau, kažkokius elementus, bet irgi neypatingai. Pavyzdžiui, originale buvo, kad šitas linksmasis liūtas eina per tokiam dryžuotam fone, languotam. O aš nusprendžiau, kad jis ir pats yra pats savo fainas, aš pati esu liūtas. Nereikia mums jokių lankelių, mes ir taip gražus. Toliau norėčiau papasakot apie darbus baigtus pagal schemas iš įvairių žurnalų. Šiuo atveju tai bus nežinomi žurnalai, nes pora darbų buvo siuvinėta pagal schemas iš žurnalų, kuris buvo atšviestos, atiduotos mano draugiai, o mano draugė atidavė man. Tai yra kažkokie seni, turbūt kokio 80 ar 90 metų vokiški žurnalai ir juose yra siuvinėjimo schemų. Viena iš jų buvo šita širdelė su blindimis, kačiukais, pavasarinis toks darbas. Siuvinėjau irgi įvairiausiais likučiais parinkusi spalvas, nes ten ir siūlų gamintojas yra vokiškas, mums nežinomas. Ir apiforminau į tokią širdutę, susukau iš lino siūlų virvelę, siuvau kraštus ir jau praėjusi pavasarį jinai puošė mano stalą Velykom pavasarį ir šiemet taip pat. Antrasis darbas irgi yra pavasarinis, irgi iš tų vokiškų žurnalų. Taip,
Patrauksim gal kitus darbus į šoną. Taip, širdelė, tai irgi kur nors į šoną. Taip, šaliau. Ir tai yra tokie paukštukai su margutėmis. Konkrečiai tame žurnale buvo jie parodyti kaip kiekvienas, kaip atskiri elementai, ant atskirų kažkokių objektų, ant servetėlių, rankšluostėlių, dar kažko galime panaudoti, o aš sujungiau du, nes man pasirodė labai miela ir taip pavasariška, kad margučių miške paukštelis jau toks patinėlis visas pasipuošęs, krūvą prancūziškų mazgelių atneša vieną įsikandęs snape dovanų. Nors turbūt jeigu paukštelis, tai būtų geriau, kad atneštų slieką, jeigu taip iš ūkinės pusės mąstant. Na, bet romantika yra romantika, pavasaris yra taip. Užtraukiau šitą darbelį ant kartono, irgi prisiuvau iš šonų nėrinukų. Ir jisai praėjusį pavasarį kabojo ant sienos rėmelėje, dabar kol kas kabo be rėmelio, nes tame rėmelėje yra kitas darbas. Ir man visai iš tikrųjų patinka. Kai baigiau, tai paskui gavau pasiūlymų daryti iš jo pagalvėlę. Kol kas aš pagalvėlės iš jo nenoriu. Apskritai siuvinėtų pagalvėlių netiek daug turiu ir nelabai matau savo tikslą. Man jis patinka būtent kaip paveiksliukas. Taip, o dabar prasideda tokia labai keista darbų kategorija, kuri vadinasi pusiau. Tai reiškia, kad inspiracija ar pavyzdys yra imta iš kažkokio žurnalo arba knygos, bet mano perkomponuota kaip nors kitaip. Tai kaip pavyzdžiui šitas rožių semperis, tai aš jį siuvinėjau pagal schemą iš rankdarbių kraitelės. 9 metų, čia 2003 metų spalis, o vaikeli, 20 metų, 21 metas. Tai tuoj parodysiu, kaip atrodo. Tai čia yra ankoro schema. Ir kai dabar žiūriu, tai šiaip gražus visai sempleris. Buvo galima siuvinėti kaip yra. Bet tuo laiku, kai pradėjau, man žiauriai nepatiko, kaip čia yra viskas padaryta. Kaip sukomponuota, aš išsirinkau elementus, kurie man atrodė simpatiškiausi ir perkomponavau pagal save. Tai pradėjau, tarkim, nuo šitos širdelės, kuri atsidūrė centre. Ir paskui visokius kitokius elementus naudojau ir iš čia esančių, ir iš kitų žurnalų susiradusi arba interneto. Ir gavosi, kaip sakau, toks pusiau. Tai pabaigiau aš jį praėjusiu metu birželio mėnesį ir irgi ten užsimesdavo jisai, ten dar kažkas jam nepatikdavo. Siuvinėjau taip pat iš vairiausių likučių naudodama. Ir tarkim dėl to, tai net tą patį elementą, tarkim, perkeldavau į kitą pusę. Veidrodiniu būdu atvaizduodavau ir šiek tiek keičiau. Tarkim, viena yra labiau rožinė, kita labiau persikinė, šitą rožytę. Ir taip gaunasi tam tikra dinamika. Taip, rožės eina pailsėti, o dabar išlenda labai labai ilgas darbas, kuris netelpa į kadrą. Šitaip telpa. Tai pažiūrėsim, turbūt šitaip ir matytumėt. Tai yra Blackworko sampleris.
Ir tai irgi yra kategorija pusiau. Tai reiškia, aš naudojau raštus iš knygos, kurią tuoj parodysiu. Tai yra Marion McNeely išleista vokiečių raštų knygų. Toks kaip sąvadas 8 vokiškų knygų 16 amžiaus. Jos šiaip yra prieinamos nemokamai įvairiose bibliotekose, elektroninėse. Ir jose yra įvairiausių tipų raštų rinkiniai. Tai tarkim, nuo tokių iki tuoj atkasim blekvarką. Taip, tuoj. Štai jisai. Tai va. Tai jie yra šitie raštai sudėti skirtingų autorių knygose, jau tų modelių knygose savaip. Ir aš iš jų išsirinkau tik tai tuos raštus, kuriuose yra gilės. Tai va, nuo paprastų kraštelių iki jau su veidrodiniu, su kryželiais, visaip jos ten persipina, zigzagais, o jėtos Marija, kuo jos tik tai netampa tos gilės. Nes man atrodo, lietuviam tos gilės taip jau prie to ąžuolo labai simpatiškas dalykas. Šiaip gerai atrodo. Kas šiame darbe yra įdomu, tai ne tik, kad jis yra ilgas ir bus skirtas kabėti belpulo arba varpelio juostos principų, bet ir tai, kad aš jį siuvinėjau ant paprasto lino, tai yra nesiuvinėjimui skirto, tai reiškia, kad jo tankis metmenų ir ataudų atžvilgių skiriasi. Tai tam, kad, tarkim, vis tik tai rombas būtų panašus į rombą, aš siuvinėjau per 3 metmenų siūlus ir per 2 ataudų siūlus. Tai reiškia per 3 į dešinę ir per 2 į viršų. Iš pradžių būna keista, nes vis tiek esame įpratę taip skaičiuoti ten 2 ant 2, bet paskui pripranti ir nieko tokio. Tai va, tai čia yra toks tipsas, jeigu norėtumėt siuvinėti irgi ant paprasto, ir bandyti siuvinėjimą ant paprasto lino. Aš taip siuvinėju, tarkim, marškiniam, tautiniam marškiniam elementus, nes irgi, kaip žinia, močiutės mūsų tai tikrai Cvaigarto linų nepirko, siuvinėjo ant to, kas buvo, ką išausdavo pačios. Ir jeigu ką, šiaip ne visada labai dailiai, bet stengdavosi pagal galimybės. Ir jeigu jau šio laikinio, jau to, nepabijokim to žodžio, vartotojo akimis, jeigu bus raštas kreivai išsiuvinėtas ar labai nelygus, tai jau netiks mūsų akiai, mums reikia, kad simetriškai būtų. Tai vienas iš būdų yra atsiskaičiuoti, kad maždaug kiek siūlų ant kiek, kad gautųsi maksimaliai kryželis panašus į kryželį. Taip. Tai visas šitas dalykėlis keliauja į šoną, tiksliau į stalo galą ir atskrenta tokie mažyliai. Irgi aš juos parodysiu paskui atskirai interjere, tai yra tokie mažyčiai žaisliukai ant eglutės. Ir aš juos pradėjau irgi inspiruota schemos žurnale. Taip, kur tu esi? Štai, tai Ankoro žurnalas Welcome Winter. Ir jame buvo šita kalniukų schema. Buvo, taip, tuoj. Buvo tokios medelių schemos. Irgi rodau schemas, nes būtent šitų nėra parodyta pritaikymu, tarkim. Kito yra, kad takelį gali pasidaryti, ten pagalbėlės, dar kažką. Bet visam žurnale nėra pritaikymo būtent šito elnio ir ten medelių. Tai elnę aš įsivinėjau kaip yra, ten tokia glutė dar viena kaip yra. Na ir toliau prasidėjo. Virginija pagavo kūrybinis impulsas ir jin pradėjo kurti savo visokiausius medelius. Aš čia dabar nuo sienų nukabinau tik tai 3. Iš viso aš išsivinėjau 24 žaisliukus. Ir tai buvo irgi toks 2 metų projektas. 21 metų rugpjūtį aš pradėjau juos siuvinėti ant lino. Nuostabus laikas siuvinėti kalėdinius žaisliukus. Rugpjūtį. Tarp kitko, čia irgi yra visiškai paprastas linas. Siuvinėjau per 3
ant 2 siūlų taip pat, kad kryželis gautųsi kažkiek panašus į kryželį. Ir aš nenorėjau daryti iš jų pinkypų, aš norėjau padaryti kažkokius tokius mielus, labai minkštus žaisliukus, kurios reikalui esant neskalbtų būtų galima. Ir kadangi aš labai nedraugauju su blizgučiais, nu tiksliau, aš su jais draugauju, tik mes su jais gyvenam atskirai, jie savo, aš savo. Tai juostelės, tai aš naudojau medvilninės, kurios yra matinės, 3 spalvų, tai pilka, vyšninė ir tokia samaninė. Ir dariau iš jų įvairiausius kaspinėlius. O antrai pusiai panaudojau tokią turimą pusvilnę, kuri man irgi pasirodė, kad labai tinka. Tai va, tai vienais metais išsiuvinėjau visus tos 24 paveikslėlius, kitais metais susivau į maišelius, nu ir jau dar kitų, tiksliau tų pačių metų jau pabaigoje, Virginija, tu nori šiame amžiuje juos turėti pakabintus ar kitam? Žinau, kad kitą gali nesulaukti. Nu, žinau, kad tu ten sveika ir visa kita, bet šiaip ar taip. Nu, vienu žodžiu. Tai va, tai Virginija su savim susitarė ir nusprendė, kad jau pabaigs visus žaisliukus ir jie šiais metais jau visur kabalioja vis dar pas mane ir ant lubų, ir virš durų, ir ant sienos vaidina eglutę ir visokias kitokias dekoracijas. Irgi įdėsiu porą nuotraukų. Taigi, kol viską filmavau, kol ruošiausi, jau paėmė ir sutemo. Tai video tikrai bus 2 dalių. Ir tikiuosi, jog radot savo įdomių darbų, pasisėmėte įkvėpimą. Tai linkiu visom jį ir visaip puoselėti ir kuo maloniau siuvinėti. Iki kitų kartų.